Gana netikėtoje vietoje Marcinkonių traukinių stotyje neseniai atidaryta paroda, kurioje savitai atsiskleidžia sostinės meno sistemos veikimo mechanizmai. Iš karto pasitelkime porą anotacijos ištraukų. Pirmoji teigia, kad buvo atliktas mėnesio trukmės kuratorinis tyrimas. Cituoju, vienas iš šio tyrimo tikslų buvo pabandyti užčiuopti gijas, jungiančias autentišką kaimo kultūrą su profesionalaus meno sceną palaikančia sistema. Atrodytų, kad tyrimo rezultatai turėtų atskleisti visų pirma sostinės oficiozinės meno sistemos santykį su regionais ir regionų kultūra, jo būdus ir ypatybės. Tas santykis atskleidžiamas, tačiau ne tyrimu ir jo rezultatai su kuratorės bandymu jį užmaskuoti kažkokiu, vėl cituoju anotaciją, tinklų struktūra. Paprasčiau tariant, pseudoestetinė retorika, stumiančia sostinės meno sistemos santykius su regionais klausimus, net ne į antrą, o nežinia kelintą planą. Tuo tarpu antrojoje mano pasirinktoje citatoje akivaizdi hierarchinė stratifikacija pateikiama kaip hierarchijos nebuvimas. Kuratorė teigia, cituoju, parodoje siekiama vengti klasikinių suskirstimų į ją įtraukiant tiek tautodailininkų, tiek kylančių ir pripažintų meno profesionalų, tiek besimokančių menininkų kūrinius, o taip pat ir muziejinius eksponatus iš valstybinių ir privačių muziejų. Taigi, ką šiuo atveju kuratorė nori pasakyti? Manau, pseudoestetinė migla kuratorė maskuoja sostinės meno sistemos kolonialistinį pobūdį arba struktūrinį rasizmą. Pradedame nuo aš, mes, taigi civilizuotas geras ir kitas, taigi blogas necivilizuotas dialektinės struktūros sukūrimų. Taigi, ideologiškai atskiriami ir supriešinami miestas centras ir regionas provincija. O šią schemą papildo profesionalumo ir neprofesionalumo kategorijų priešprieša. Parodos anotacijoje ypač akcentuojama, kad cituoju, skiriant itin didelį dėmesį kūrinių ir kitų eksponatų erdviniam tarpusavio ryšiui, joje dirbama su profesionaliais architektais. Taigi, jie įpakuoja parodą į reikiamą sistemą ideologiškai teisingą formatą. Toliau jau visa projekto struktūra savaime susidėsto į hierarchinę vertikalę su aprioriniu centro dominavimu. Taigi, pačioje hierarchinės piramidės apačioje atsiduria amorfiška, anoniminė regiono vaikų, tai yra Alytaus dailės mokyklos moksleivių kūryba. Taip pat kažkur palei dugną mėtosi, kabutėse, regionų tautodailininkių, kurios jau vis dėlto turi savo nuosavas pavardes darbai. Taigi tai yra tamsioji, toniškoji neprofesionalumo, asistemiškumo, netgi chaoso terpė. Anonimiškumas ir neprofesionalumas tautodailė dažnai apibūdinantis bruožai automatiškai suvokiami kaip provincijos atributai, nepaisant, kad šiuos reiškinius be vargo rastume ir sostinėje. Laipteliu aukščiau yra vadinamieji civilizacijos kiek paliesti laukiniai. Tai profesionalūs regionų menininkai baigia mokslus Vilniuje ar kitame didesniame mieste, kartais dalyvaujantis parodose sostinėje arba bent jau kuriems nesvetima sostinės šiuolaikinio meno sistemos estetinė kalba. Kita vertus, šie menininkai gali visai ir nesieti save su sostinės meno sistema, tačiau tokio projekto ribose jie savaime tampa reikiamą evoliucijos modelį iliustruojančią grandimi. Čia atlieka jiems priskirtą vaidmenį. Tokiais galėtų būti laikomi, kad ir Audrius Janušonis, Mantas Kazakevičius ir keletas kitų. Dar kiek aukščiau yra jau beveik sukultūrinti laukiniai, arba kalbant Franco Fanono žodžiais, nusakančiais kolonizatorių mąstymą mutantai arba zebrai. Taigi, sostinės meno sistemos, o ir projekto kuratorės požiūrių, jie dėvi baltojo žmogaus kaukės tam, kad būtų į juos panašų. Šiame projekte tai menininkai kadaise išvykę iš regionų kolonijų ir bandantis rimtai įsitvirtinti sostinėje, siejantis save tik su ja, taigi trokštantis tapti tikrais baltaisiais. Šio evoliucijos laiptelio atstovų galima laikyti bent jau kuratorės požiūrių, pavyzdžiui, Vidą Simanavičių. Pagaliau atsidurime ant slenksčio į tikrosios civilizacijos ir centro teritoriją. Čia sutinkame jaunuosius Vilniaus menininkus, priskiriamus oficialiai sostinės šiuolaikinių meno sistemai. Kartu jie yra tarsi potenciali pamaina jau hierarchinės piramidės viršūnėje esantiems emisijos kartos menininkams, kurie yra privalomi bet kokio projekto tiesiogiai ar netiesiogiai siejamo su NDG ar ŠMC konjunktūra ingredientai. Iš vadinamojo emisijos paketo visada galima išsirinkti vieną ar porą pavardžių bet kuriam gyvenimo ar meninio projekto atvejui ir temai. Tai kad ir tokiam pseudoetnografiniam kolonialistiniam projektui ypač tinkamas Donatas Jankauskas Duonis, kuris kadaise irgi atvyko ar buvo atvežtas iš laukinių krašto. Ir sostinėje tapo beveik baltuoju. Žinoma, šiuo atveju yra svarbus žodelytis beveik, kuris leidžia duonį, kaip sėkmingą civilizuoto laukinio pavyzdį, vėl suleisti su tikrais laukiniais, švietėjiškais tikslais. Tiesa, civilizuota laukinį iš emisijos paketo parodoje lyg ir turėjo reikšti alitiškis Redas Diržys, bet kaip suprantu, jis neparodė kuratoriai deramos pagarbos. Bet kuriuo atveju emisijos kartos stovai įkišti į kokį nors projektą, vis
vis dar duoda simbolinius dividendus ir anksčiau minėtoms institucijoms. Prisidėjusios prie projekto organizavimo Lauros Garbštienės vaidmuo šiuo atveju irgi įdomus, nes išsitenka per porą ar net kelis punktus. Ji kaip ir Duonis yra sostinėje įsitvirtinusi beveik baltoji, buvusi laukinė, kuri nusivylusi centru sugrįžo atgal į laukinį būvį, tačiau iš dalies su savanoriška misija – provincijoje skleisti centro kolonijinę estetinę ideologiją. Grįžtant prie mūsų aptarinėjamos hierarchinės piramidės, ją šiuo atveju vainikuoja pati parodos kuratorė, irgi susijusi su minėtomis institucijomis, kuri ir tyrinėja minėtų laukinių elgseną, atrenka jų portfolio, nusprendžia priimti į parodą ar ne, jeigu laukinis elgesi negerai, ir apskritai visus ir viską naudoja tiesiog kaip tyrimo medžiaga. Beje, ar esate kada susidūrę su kokiu nors kultūros tarybos finansuotu projektu, kur provincijos atstovas ar atstovė atvyktų į Vilnių ir tirtų miesto vietovės, kad ir NDG mikroklimatą su jos žmogiškaisiais ištekliais? Sociologas Sergejus Rapoportas atkreipia dėmesį į socialinę klišę, kuri iš pažiūros atrodo savaime suprantama. Tarkim, sakoma, cituoju iš atminties, iš Žemaitijos glūdumos į Paryžių atvykęs ir jame daug metų pragyvenęs N, prancūziškai vis tiek kalbėjo su juntamu žemaitišku akcentu. Čia žemaitiškas akcentas tokia tarsi provinciali egzotika. Tačiau beveik niekas nesako, į glūdų Žemaitijos kaimelį iš Paryžiaus atvykęs ir čia jau ilgai gyvenęs N, vis tiek žemaitiškai kalba su aiškiu paryžietišku akcentu. Akcentas visada yra provincialumo požymis. Tik tariamo centro atstovai kalba be jokio akcento. Taigi kuratorė, nors ir apsimesdama sava, vis tiek veikia ir kalba iš privilegijuoto slaugos chronotopo pozicijų. Jau pati projekto logika sąmoningai ar nesąmoningai paklūsta centro meno sistemos ideologiniai ir represiniai logikai. Jeigu, kaip teigiama, parodos kuratorė nuoširdžiai bandytų atsisakyti klasikinių suskirstimų, visų pirma, jai pačiai reikėtų atsisakyti savo privilegijuotų pozicijų, tyrimo imitavimo, nes remiantis sostinės meno sistemos oportunizmo ir a priorinių hierarchijų dėsniais, apie jokį anot jos klasikinių suskirstimų atsisakymą negali būti net kalbos. Pabaigoje jau tradiciškai pacituosiu Redą Diržį. Cituoju, kiek pamenu, apytikriai nuo 2015 metų kultūros taryboje atsirado naujas trendas – remti regionus. Išryškėjo Vilniaus meno sistemos stumiama tendencija, kur vilniečiai atveža tiesą ir šviesą į regionus. Nuo to laiko būtent vilniečiai pasiima kultūros tarybos pinigus skirtus regionams, už kurios potencialiai galėtų kažką daryti vietiniai žmonės. Įvairios organizacijos iš Vilniaus susirenka iš regionų atstovų rekomendacijas, kokie jie vilniečiai geri ir kaip jų reikia. Išeina, kad regionai savanoriškai atiduoda pinigus Vilniaus struktūroms, kurios tiesiog įvykdo savo projektus, o po to dar ir atveža parodyti į tuos pačius regionus. Tai be abejo gerokai žlugdo vietinės iniciatyvas. Citatos pabaiga. Taigi egzistuoja sparnuota frazė, kad provincija tik mąstymo būdas. Ši paroda propaguoja kitokį mąstymą – žiūrėti į viską, kas ne centre, iš viršaus.